Sveiki. Šiandien mes Liepų gatvėje, Klaipėdoje. Šitą gatvę puikiai žino ne tik klaipėdiečiai, bet ir daugelis žmonių, kurie į mūsų miestą atvyksta ir išvyksta būtent šią gatvę. O kiti ateina čia, kad pasiklausytų varpų muzikos, kad pasigrožėtų senuoju paštu, ar užsuktų į laikrodžių muziejų, o dar kiti ateina tam, kad nusilenkti Kristijonui Donelaičiui. Tačiau šitoje gatvėje yra vienas pastatas, į kurį kasdien energingai matuodamas kelią ateina žmogus, kuris apie miestą galvoja lyg rūpestingas tėvas. Tai miesto meras Rimantas Taraškevičius. Kuo gyvena meras? Kaip jam sekasi? Visiškai netrukus mes pasiteirausime jo paties. Gerbiamas mere, štai dabar mes esame jūsų kabinete ir žinot, aš kaip pamačiau jūs einant į šitą kabinetą ir pradedant savo darbo dieną, aš pamaniau, kad čia yra vieta, kurioje gimsta idėjos ir kurioje kaupiasi problemos ir iš dalies jos sprendžiamos, kas liečia visą mūsų miestą. Ar taip ar ne? Tikriausiai panašiai. Šiame kabinete mes daug problemų aptarėme, nors turi ir keletą ir kitų kabinetų, kur galiu surinkti ir didesnį būrį žmonių, didesnį būrį specialistų, kada mes sprendžiame didesnius klausimus. Na, o tų klausimų, be jokios abejonės, yra labai daug. Matyt, nepasakysiu nieko naujo, teigdamas, kad miestas tai didžiulis mechanizmas. Ir kiekvieną sraigtelį sutepti, kad mechanizmas sklandžiai važiuotų, tai yra sudėtingas dalykas. Tai mūsų infrastruktūros klausimai su savo energetinėmis problemos, vandentikio, miesto tvarkymo, planavimo, švietimo, socialinių problemų sprendimo. Ir galima būtų šitiems klausimams netgi po atskirą laidą skirti ir vis tiek mes, ko gero, nespėtumėm viską išnagrinėti. Taigi, problemų ratas, kurį sprendžiame šiame kabinete ir šalia jo tikrai didžiulis. O sakykit, kas labiausiai šiandien miestui skauda? Man tai šitas miestas, kurį aš be galo myliu, yra kaip toks labai didelis ir svarbus organizmas. Aš, pavyzdžiui, asmeniškai iš tikrųjų labai dėl visko pergyvenu, kas čia vyksta. Man beje labai malonu yra skaityti dienraščiuose mūsų miesto, kur jūs atvirai kalbate apie problemas. Apie tas problemas, taip. Ir tai, ką mes žmonės iškeliam ir sakom, taip, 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 o jūs labai argumentuotai atsakot, dėl kokių priežasčių to nėra, arba kad mes netaip žiūrim, ypač žiniasklaidą. Bet jeigu jūs galėtume šiandien pasakyti, pavyzdžiui, kuri vieta mūsų miestui labiausiai skauda? Na, nesakyčiau, kad mes turime daug tokių skaudžių vietų. Šiaip tai miesto vystymasis, jo dinamiškas vystymasis, tai, kad Klaipėda šiandieną yra vienas iš pirmaujančių miestų visais aspektais Lietuvoje. Nenorėčiau įvardinti, kad mes turėtumėm labai skaudžių problemų. Ta man duoda optimizmo ir tai, kad ekonominė miesto situacija šiandien yra pakankamai gera. Praėjusiu metu biudžeto klausimai padėjo mums įspręsti, turiu omenyje pajamų dalį, padėjo įspręsti daugelį problemų. Mes maksimaliai sumažiname savo kreditorinius įsiskolinimus ir taip toliau, ir taip toliau. Šiais metais taryba patvirtino ne prabangos biudžetą, o tokį biudžetą, kuris leidžia užtikrinti visų miesto savivaldybės įstaigų normalų egzistavimą, jų funkcijų vykdymą ir paslaugų teikimą gyventojams. Man daugiausiai problemų kaip miesto merai sukelia tokie klausimai, kuriuos aš dažniausiai išgirstu šitame kabinete, pirmadieniais priimdamas į priėmimus eilinius mūsų miesto gyventojus, kurie dažniausiai čia atneša savo bėdas, o tos bėdos pagrindė tai yra mūsų socialinės bėdos ir dėja, man kartais tikrai būna apmaudu, kad aš turiu pasakyti, negaliu šitų problemų išspręsti. O kaip pavyzdį galėčiau jums pateikti tokį. Daugiavaikė šeima
6 vaikai. Gyvena susiglaudę 2 kambarėlių bendrabutyje. Mokesčiai už komunalinės paslaugas didžiuliai. Šitą šeimą įsiskolinus, man reikia, apie 19 tūkstančių litų. Ir perspektyvos, kad jinai galėtų atsiskaityti, matyti, nėra labai didelės. Kada pradedame analizuoti, o kokgi mes galime čia padėti šitai šeimai, konkrečiai šeimai. Gauna už kiekvieną vaikutį pašalbą, jinai nėra didelė, 140 litų. Vyras dirba, mama prižiūri šitą gausią šeimyną. Ir tų pajamų, kurios yra gaunus, aiškiai nepakanka. Kartais mes pradedame diskutuoti, kodėlgi taip yra. Sakym, jeigu būtų tie vaikai visi įvaikinti, kiekvienas iš jų gautų po 500 litų kompensaciją, valstybės nustatytą kompensaciją, ir daugelis problemų spręstusi. Tačiau dėja, mūsų kai kurie įstatymai yra tokie, ir ne mero kompetencijų juos pakeisti ar, jos, ar kitaip bent tos klausimus išspręsti. Tai, taigi, man labiausiai ir puliuoja tos žaizdos, kurių aš negaliu realiai dirbdamas miesto meru spręsti savo klaipėdiečių labai. Nors turiu optimizmo ateičiai, kad miesto taryba, ko gero, metais su metais bus turtingesnė ir kai kurios klausimus ir šitos mes galėsime padėti spręsti. O šiaip tai mes, kaip ir minėjau, problemų pakanka, daug projektų įdomių ir dažnai gaunu įvairių atsiliepimų iš klaipėdiečių, kurie man tiesiogiai per žiniasklaidos priemonės nurodo vieną ar kitą vietą mieste, kuri tvarkytina. Aš kiekvieno atveju labai įsiklausau šitos siūlymus. Žinot, mes tikriausiai esam toks miestas, kuris, aš nežinau, man atrodo, turėtumėm galimybę būti labai savarankišku, ar ne? Todėl, kad mes turime kurorto zoną, jeigu aš taip galėčiau pasakyti. Mes galime būti labai patrauklus ir turistams. Galbūt ne veltui šiandien tiek eskaluojama yra to terminalo tema. Ir netgi kriminuojama Vilniui, kad jis kažką tai ten su valdovų rūmais yra kaip ir užbėgęs už akių. Ar, sakykime, Vilnius nesuinteresuotas, kad čia pas mus kai kurie dalykai susieti su turizmu, su užsieniečių pinigėlių palikimu Lietuvai ir Klaipėdai? Nėra taip labai suinteresuotas, kaip mes, klaipėdiečiai? Na, aš nenorėčiau taip teikti. Ir šitie pasvarstymai, kurie pastaruoju metu vyko mūsų miesto žiniasklaidoje, ne visada jie turi tam pagrindo. Rytoj kaip tik turėsiu progą susitikti su šalies premjeru ir išsakyti savo nuostatas šio klausimu. Miestas padarė daug, miesto savivaldybė ir taryba padarė daug sprendimų, priėmė sprendimų daug, reglamentuojančių mūsų piliavietės tolimesnį egzistavimą. Ir aš nemanau, kad tai, kad paskelbus jos privatizavimą, 70% akcijų tos įmonės privatizavimo, kas nors iš esmės keistusi. Šiandieną mes valdome 12 hektaro teritoriją šioje įmonėje. Šiandieną mes perėmė gausybę pastatų, kurios palaipsniui, tai menkaverčiai pastatai, kurios mes palaipsniui griauname, valydami šitą teritoriją. Yra patvirtintas piliavietės reglamentas ir nuostatos, kasgi toje vietoje turėtų atsirasti jau suformuotos, įvyko architektūrinės konkursas, pagaliau ir kruizinio laivų terminalo statybos pabaiga, kuri tikrai šiais metais pirmame pusmetyje bus baigta, privažiavimo kelių įrengimas. Vis tai sako, šioje vietoje turi atsirasti patrauklus centras turizmui, kultūros objektų statybai. Ir aš manau, kad tie investuotojai, kurie pasirinks vis tik privatizavimo galimybę šioje teritorijoje, jie turi puikiai suvokti, kad jie ateina ne laivų remontuoti, o čia teritoriją vystyti ir pritaikyti ją visų klaipėdiečių poreikiams. Aš manau, kad šitos nuostatos bus priimtinos ir mūsų šalies vyriausybei, ką esu ne kartą girdėjęs iš mūsų premjero, kad jis palaiko šią Klaipėdos miesto idėją. Todėl, sakau, kartais reiktų galbūt prieš rašant ar skelbint kokį nors teiginį, vis tik panagrinėti situaciją iš esmės. Žinot, aš dabar klausydamas į jūsų optimistinio kalbėjimo, kas apskritai, aš nemanau, kad kas nors abejotų apskritai, kad jūs esate optimistas. Bet kaip jūs atlaikote tokią, sakykime, gal ne visai teisingą informaciją? Socialinius žmonių
skundus ir pergyvenimus. O jūs jautrus? Kuo jūs apsišarvojat? Kuo jūs apsišarvojat? Man optimizmui pagrindo duoda tai, kad aš matau realią vystymosi raidą, kaip viskas vyksta mieste. Ir dar kartą kartuoju, kad šiandieną ta miesto verslo visuomenės dalis, nuo kuris priklauso mūsų miesto vystymasis, šiandieną pakankamai gerai organizuoja savo veiklą. Dargi pasikartosiu, mūsų pajamos metai iš metų augo. Praėjusiais metais mes nei daug, nei mažai surinkome virš 20 milijonų virš planinių pajamų. O tai daug ką sako apie verslo aplinką Klaipėdos mieste. Tai mūsų papildomi šaltiniai, tai mūsų papildomas galimybės spręsti iškylančius miestų klausimus. Jūs visą laiką sakote mes. Reiškia, tai yra komanda. Ar ne? Mes dabar lyg ir įsivaizduojam, kaip prezidentas renka komandą, kaip susirenka ministrų kabinetas, premjer ministras, kaip renka savo komandą. Kas sudaro mero komandą? Ar yra apskritai tokia? Kaip aš ją įsivaizduoju, tą komandą, tai matomai žmonių grupė, dirbančių šalia manęs, kurie suvokia, kokiu mes tikslus siekime ir maždaug supranta, kaipgi mes tuos tikslus galėtumėm pasiekti. Komandą aš neblogą paveldėjau iš savo pirmtako, tačiau man regis ir jisai paveldėjo nuo anksčiau dirbusių miesto vadovų. Šiandieną miesto valdybė turiu tikrai pasakyti, kad dirba neblogą komandą, mes turime vicemerų lygmenyje, departamento vadovų lygmenyje žmonės, kurie žino, kaip reikia daryti, žino, ko nori. Ir jie visi man talkina. Taip, pas mus dirba neblogą, sutelta komanda. Sakykit, meras yra politinio pasitikėjimo figūra, ar ne? Na taip, tarybos politinio pasitikėjimo. Tarybos. Ir komanda, jūs sakot, kad jūs paveldėjot. Reiškia, jūs pats neatsivedėt savo žmonių, sakykime, kaip dabar prezidentas formuoja savo aplinką? Dėja, aš neturiu tokios galimybės. Pas mus įstatyminė bazė darbuotojų parinkimo yra kol kas tokia, kad tenka dirbti su tai žmonėmis ir tu negali atsivesti ateidamas dirbti meru savo tikros komandos. Taip, aš galiu politinių pasitikėjimo, bent jau galėjau iki įstatymo pataisų, kai kurių garsiųjų dabar viešai diskutuojimo žiniasklaidoje, aš galėjau pasirinkti politinio pasitikėjimo patarėją. Prieš tai buvo galimybė tarybos nuspręsta ir politinio pasitikėjimo pareigūnai buvo trys pas merą, tačiau mes priėmėm kitą sprendimą, mes padidinome vienu etatu, įvedėme vicemero pareigybę papildomą ir tokiu būdu liko man galimybė vieną žmogų šalia savęs politinio pasitikėjimo patarėją turėti. Ateitie, matomai, situacija iš esmės tai turėtų keistis, nes žmonės turi būti auginami toje pačioje savivaldybėje tam tikrais karjeros laiptais. Kad jisai žinotų, kad už metų, dviejų, trijų jis galės būti skyriaus ar padalinių vadovų, o pagaliau esant reikalui ir tapti departamento direktoriumi. Ne taip, kaip buvo anksčiau, reikia aukšto rango pareigūno savivaldybėje skirti, tenka skelbti konkursą ir ne visada pats geriausias variantas. Yra konkurso kelias. Taip. Taip. Sakykit, jūs labai dažnai būnat ir Vilniuje, ir kitose Lietuvos miestuose. Kaip jums atrodo, ar pelnytai mes iš tikrųjų esame laikomi trečių miestų, taip, bet kai kuriais atvejais sako, kad mes pralenkėme ir didįjį Kauną ir esame beveik tą patų su Vilniumi. Kaip jums atrodo, ar iš tikrųjų mes toks labai svarbus miestas esam Lietuvoje? Mes esame, ko gero, pats svarbiausias miestas Lietuvoje, iš tą drįstu drąsiai teikti. Mes esame vieninteliai vartai į pasaulį, ta prasme, kad mes turime vienintelį Lietuvoje uostą, kurio nuo kurio darbo sėkmės priklauso ir daugelio mūsų šalies ekonomikos aspekto. Tai be jokios abejonės mes esam svarbiausia. Pagaliau ir tai, kada didesnė dalis Europos sostinių yra prie jūros, tai irgi daug ką sako. Na, šiek tiek mūsų sostinė už 300 km, tačiau mes
esame pakankamai reikšmingi. Na, o dėl to lenktyniavimo tarp mūsų ir Kauno, mes dažnai susitinkame su buvusiu Kauno meru, ponu Eriku Tamašausku. Netgi buvome vieną kartą tokią diskusiją surengę neutralioj zonoje prie Nemuno ir ten bandėme įsiaiškinti, kurisgi miestas yra reikšmingesnis. Taip, Kaunas visada garsėjo savo tradicijomis, savo pramonę, savo žmonių darbštumu. Matomai, kažkuriame tai etape galbūt mums sekėsi labiau, mūsų šiandieninė situacija yra galbūt palankesnė, mes drąsiai galime sakyti, kad mes pretenduojame į antrojo miesto statusą, ekonominė prasme, kadangi pas mus ir investicijų daugiau vienam gyventojui. Pagaliau galim palyginti, mūsų ekonominė laisva zona jau pradėjo funkcionuoti, jau mes šiais metais pirmąjį fabriką ir paleisime. Problemas Kaune su laisva ekonominė zona taip ir įstrigo. Norėčiau pasidžiaugti, kad vis tik Klaipėdoje žymiai daugiau įmonių perėjo tam tikrą ribą ir šiandien mes neturime įmonių, kurios, daug įmonių neturime, kurios visiškai būtų neveiklios nuo praėjusių laikų, sakykime, ką mes turime kojinių fabriką, kuri šiandieną stovi nelabai gražioje situacijoje, pagaliau naujasis Sirius, kuris sustabdė savo gamybą. Taip, problemos, kada žlugo ir buvo iššvaistytas mūsų laivynas, kuriame dirbo didžiulė dalis klaipėdiečių. Tačiau šiandieną, jeigu mes mintimis prabėgtumėm mūsų Kuršių marių pakrantę ir šitą situaciją bandytumėm suvokti, visa pakrantė praktiškai dirbanti yra. Visur arba pakeista veikla, krovos kompanijų darbas intensyvus, krovos apimtis metai iš metų Klaipėdos uoste didėja. Didelis investicijos į uosto rekonstrukciją, į krantinių rekonstrukciją. Turime investicijų užsienio pakankamai ženklių, sakykime, tokio Karlsbergo atėjimas į Klaipėdą. Baltijos laivų statykloje šiandieną šeimininkauja Danų kompanija, kuri atgaivino laivų statybą Klaipėdoje. Vakarų laivų remonto įmonė didina savo pajėgumus ir taip toliau, ir taip toliau. Aš galėčiau vardinti tuos mūsų privalumus ir panašumus. Na, šiek tiek nepavykęs mūsų projektas su Pinenoksu, kur prieš pusantrų metų garbingai įbėdėme kastuvą, pirmąjį kastuvą ir lygtai atidarėme šitas įmonės statybą, tačiau dėja, šiandieną, ko gero, tenkam nusivilti, šitas įmonės gali Klaipėdai ir nebūti, nors patikinimai buvo pačio aukščiausio rango, kad vis tik šitą gamyklą Klaipėdoje bus. Bet mes turime, galime pasidžiaugti tikriausiai tuo, kad nedarbystė mūsų mieste nėra tokia didelė kaip kitur. Taip, aš tą irgi norėjau pasakyti, kad Lietuvos mastu mūsų bedarbystės lygis yra ženkliai mažesnis negu vidutinis Lietuvoje. Jisai pas mus pastovė taip nuo atskirų metų laikotarpių sviruoja nuo 8 iki 9%, kitų tarp Lietuvoje jisai 11-12%, o atskiri rajonai turi bedarbystės lygį žymiai didesnį, iki 20 ir daugiau siekia šitas rodiklis. O mes, klaipėdiečiai, dar juk esame garsus ir savo labai linksmų charakterių ir laisvumu ir pas mus. Tai jau čia klaipėdietiška dvasia. Klaipėdietiška dvasia. Ir pas mus nepaprastai daug įvairių yra švenčių. Žinot, tikriausiai ir jūs, ir aš mes dar prisimenam, kai laukdavom eilinės dainų šventės Vilniuje, į kurią sukildavo visa šalis ir kaip mes važiuodom ir kaip mes rengdavomės. Žinot, pastaraisiais metais man mūsų didžioji jūros šventė yra panaši į tą atmosferą, kurią kažkada tai turėjo dainų šventė. Atrodo, kad visa Lietuva suvažiuoja, pradeda nuo pirmadienio ir baigia kitų pirmadienių. Ar jūs taip pat jaučiate, kad mes galime tapti ir kultūros centru? Mes jau ir esame. Negalima teikti, kad Klaipėda šiandieną atsilieka kultūros srityje. Šiandien mūsų ir muzikinis teatras, ir dramos teatras, ir įvairūs kolektyvai garsinantis Klaipėda, tai sako, kad šiandieną Klaipėda yra ir stambus kultūros centras. Na, o jūs paminėta mūsų miesto šventė, jūros šventė. Pradedame kai kuriais atvejais ir bauginti savo mastelio augimu.
pastaroji šventė parodė, kad mes trupučiuką nebuvom pasiruošę tokiam didžiuliam svečių antplūdžiui į mūsų miestą. Todėl ateityje manome, kad mastai turėtų truputį siaurėti, bet kokybė turėtų gerėti šitą šventės. Ir taip šiais metais mes ir su šventės organizatoriais taip ir tarėmės, kad šventė būtų graži, gal trupučiuką savo parametrais mažesnė. Sakykit, jūs iš principo galima matyti įvairiose šventėse. Didesnės apimties, mažesnės. Salėse ir aikštėse. Jūs esate kviečiamas į daugybę renginių atidaryti kokią įstaigą, sveikinimo žodį, tarti ir panašiai. Ar jums netrodo kartais, kad tai yra tuščias laiko gaišinimas, tengi nesprendžiamos problemos? Dar ir kaip sprendžiamas. Ten jis susitingi su visais reikalingais žmonėmis, kurie ir kartais ir laiko nebeužtenka su jais susitikti. Daugiausiai tai vyksta mano laisvalaikio sąskaita, kurį aš aukoju šitiems reikalams. Ir daugelis manęs iš tiesų klausia, ar būtina, ar reikia dalyvauti. Na, gyvenu šiame mieste, gyvenu tarp klaipėdiečių jau daugelį metų, kurių daugelį žmonių taip pat labai gerai pažįstu, todėl jaučiu pareigą, kad jeigu mane kviečia, surasti laiko ir padalyvauti vienam ar kitam renginyje. Sakote, kad labai daug renginių jūs lankote savo laisvalaikio sąskaitą. Ar lieka to laisvalaikio kokiem nors pomėgiam, kuriuos, pavyzdžiui, jūs turėjote iki tol, kol tapote meru? Lieka. Lieka ir kitiems pomėgiams laiko. Šiaip tai mėgstame pabūti prie jūros, pasivaikščioti, pasiklausyti jūros ošimo. Pradėjau šiek tiek ir sporto salę lankyti, tai vėlgi šioks toks mano jaunystės pomėgis, nes jaunystė buvo aktyvus sportininkas. Šiaip tai to laiko tikrai nebūna per daug, bet mes surandame su žmona, kaip jį praleisti kartu šeštadieniais, sekmadieniais. Labai smagu girdėti, tačiau iki žmonos buvo toks periodas, kurį paprastai mes vadiname vaikystę. Žinot, man kartais atrodo, kad vaikystėje asmenybė taip pradeda formuotis, kad aš nežinau, kas paskui turi atsitikti, kad keistusi. Kokia buvo jūsų vaikystė, koks jūs pats buvot atkaklus, išdykęs, sunkus vaikas tėvam? Na, nesigirdamas norėčiau pasakyti vieną, kad aš tikriausiai buvau neblogas vaikas tėvams, mano auklėjimui. Jie neturėjo laiko daug skirti, abudu dirbo. Mane auklėjo kiemas, gyvenau šalia turgaus, tai buvo vadinamas turginio. Ir ten visas mano laisvalaikis ir praeidavo.
Tenais praeidavo, sporto salėje praeidavo, praeidavo mokykloje, ketvirtoje vidurinėje mokykloje, kurią baigiau 67 metais. Rūpišių su manimi tėvai tikrai neturėjo. O jūs baigėt ketvirtą vidurinę, ten daug įvairiausių žmonių, ten gydytojų yra, kurie yra baigę, ir aktorių. Jūs kodėl pasirinkot statybininko profesiją, taip? Kokia jūsų? Statybininko profesiją pasirinkau baigęs šią mokyklą ir išvykau studijuoti į Kauno politechnikos institutą, kurį 72 metais baigiau. Taip, tai labai gera mokykla. Šiuo metu joje, šiame pastate yra įsikūrusi Vidūno mokykla, labai puikia mokykla, pono Girdzijausko vadovaujama. Tačiau mūsų laikais ketvirtą vidurinę mokyklą baigė daug šiandien Klaipėdoje žinomų žmonių. Mano klasės draugas Aloyzas Kuzmarskis, šiuo metu Begos vienas iš savininkų ir vadovo. Daktarų turime visą plėdą, žurnalisto gerų, kurie šiandieną sėkmingai dirba Klaipėdos miesto laikraščiuose. Tai buvo puikia mokykla. Nu, tai puikia mokykla, reiškia puiki aplinka. Ir jūs tiesių taikymų net nebejodamas pasirinkote šitą profesiją. Man smalsu žinoti, kodėl būtent šitą, kodėl ne kaip jūsų klasės draugai kokį nors gydytojo profesiją? Šiek tiek pamąstymų buvo, kad ir noro lyg tai tapti daktaro. Tačiau jau taip susiklosti, kad mes viename kieme augome trys vaikinai iš vienos laidos ir mano kaimynai pasirinko statybininko profesiją ir aš nutariau ją pasirinkti. Ir iš paskos kartu visi trise ir išvažiavome stoti į institutą, į kurį ir baigėme. Tai jūs draugiškas toks vaikinas? Taip, komandos narys. Komandos narys. Viskas aišku. Na, o dabar jūs jau studijuojate, jau esate jaunuolis ir gyvenate Kaune. Be abejo, jūs galite už tai ir lyginti Kauną su Klaipėda. O kada jūs aplankė pirmoji meilė? Na ir įdomų klausimą uždavėt. Kaip ir kiekvieną jauną žmogų, tikriausiai jau aplanko ankstyvoj vaikystėje. Darželyje. Darželyje. Pirmoji, antroji klasė, aš dabar gerai nepamenu. Visi mes mėgome savo klasės draugės, visi mėgdavome išreikšti savo pagarbą, patampydami už kasų ir panašiai. Taip kad buvo kaip ir visi. Bet jūs tada kitaip, jūs savo didelę meilę sutikote pakankamai vėlai ir ar ilgai ją puoselėjote? 33 metai esu vedęs. Žmona Nijolė pedagogė. Ir ją aš sutikau mokykloje. Kad jinai į devintą klasę atvažiavo iš Juodkrantės. Ir mes tada susipažinome, baigdami mokyklą susidraugavome. Ir ketvirtame kurse studijuodami sukūrėme šeimą. Taip kad, man reikia, aš labai aiškiai atsakiau jūsų klausimą. Jūs aiškiai atsakėte į klausimą, bet moterys yra toks smalsus dalykas. Žinot, viename iš renginių, kuomet jūs labai anksti susirengėte išeiti, tiesiog atlikote tai, kas jums kaip merui prigulėtų. Pasikalbėjote, pasisveikinote su vienu kitu žmogum ir susirengėte išeiti. Ir renginio šeimininkai labai jūs ragino pasilikti. Ir jūs tuomet pasakėte visiškai atvirai, kad jūsų žmona labai stipriai sunegalavo ir jinai negali su jumis būti, o tai buvo sekmadienio vakaras ir jūs turite eiti namo. Aš kaip nieko nuostabaus nematau. Žinot, aš kaip moteris galėčiau pasakyti, kad ne kiekvienas vyras šitaip atvirai ir drąsiai galėtų sakyti, kad jam šiuo metu rūpi jo žmona. Ar galima sakyti, kad tai vienas svarbiausių žmonių apskritai jūsų gyvenime yra jūsų žmona? Be jokios abejonės taip. 33 metai nugyventi kartu, tai jie daug ką pasako. 33 metai tai jau istorija, ir šeimos istorija, ir šeimos formavimo istorija. Taip mes jaučiame didžiulę pagarbą vienas kitam. Ir šitie mūsų santykiai ir nuoširdūs jausmai, kurie buvo subrandyti jaunystėje, jie išliko ir šiandieną. O jūs be viso kito esate dar ir draugai, ar ne? Jūs galite apie viską su savo žmona kalbėtis? Absoliučiai apie viską. Mes kalbam apie viską. Tai iš tikrųjų yra nuostabu.
O sakykit, jūsų svajonės. Aš neįsivaizduoju žmogaus, kuris neturėtų svajonę. Jūsų svajonės įgavo kūną, jos realizavosi, jūs taip svajojote gyventi, kaip jūs gyvenate dabar? Na, jeigu man reiktų pakartoti savo gyvenimo istoriją iš naujo, aš matyt, pasirinkčiau tą patį kelią, kurį pasirinkau. Man jau šiaip tai, nors ir neturint nei dėlių užtarėjų, nei dėlių dėdžių, kurie man padėtų ir skintų kelią, teko susikurti viską gyvenime savo rankomis. Ir tas kelias, kurį pasirinkau, įdomus, sudėtingas, statybininko profesija tam duoda iš tiesų tvirtą pagrindą. Sakyti taip, dalyvau pačiuose didžiausiuose miesto kūrimuose etapuose, didžiulėse statybose. Šiandieną važiuodamas per miestą, matau mano kolektyvo rankomis pastatytus statinius, matau, kaip jo šiandieną architektai ir statybininkai pertvarko ir jie įgauna naują kokybę. Tačiau tais laikais mes statėme taip, kaip sugebėjome, aš manau, kad mes neblogai statėme. Ir šiandieną, be jokios abejonės, atsakydamas jūsų klausimą, sakyčiau taip, viskas buvo taip, kaip turėjo būti. Geras atsakymas, iš tikrųjų. O sakykit, ar vėlgi kiekvienas žmogus visada susiduria su kokiais nors sunkumais? Ar jūs tos sunkumus kaip nors bandote spręsti savarankiškai, ar tik pasitaręs namuose su savo geriausiu draugu, aš nebijau dabar šito išsireiškimo, su savo žmona, ar jūs ieškote pagalbos iš šono? Pavyzdžiui, ar jūs niekada nėjote pas būrėją, pas astrologą? Mes turime dabar labai gražių pavyzdžių. Jūs nesinaudojate paslaugomis šito žmonių? Turiu vieną labai puikų draugą, seną. Aš jį vadinu idėjiniu savo vadu, tai ponas Vytautas Šepas, mūsų bendrapartietis, su kuriuo mes daugelį metų bendraujame. Ir jis man papasakojęs tokią istoriją, kada jisai, būdamas studentu, dar anais laikais, rašydavo horoskopus. Ir po to jo išaiškinimo, aš absoliučiai juos nekreipiu jokio dėmesio, aš juos perskatau, man jie įdomus kartas nuo karto, tačiau vadovautis jais aš neturiu jokio pagrindo, nežinau, kaip jie kuriami. Aišku, viskas. Na, o sakykit, jūs visą laiką šypsotės. Nu, žinot, aš nežinau. Ar tai blogai? Tai yra labai gerai. Šiaip jau lietuviams gal nebūdinga, jie gal šito vengia, bet ne apie tai. Jūs visą laiką šypsotės ir tai iš tikrųjų teikia tokį optimizmą sklindantį iš jūsų, bet galima galvoti, kad jūsų niekada neplanko bloga nuotaika. Jūs linksmas žmogus? Šiaip tai aš linksmas žmogus, tačiau nereikia šito taip jau sureikšminti. Būna ir ruškanų akimirkų, kada tenka ir šypsina paslėpti. Tačiau man reikia, kad šypsina kartais ir padeda gyventi. Ar jūs labai griežtas savo artimai aplinkai? Aš turiu mintį ir savo šeimai, ir, sakykime, artimiausiam žmonėm, kurie dirba pradedant sekretorę ir baigiant, aš nežinau, ko dar. Jūs griežtas? Na, kaip suprasti šitą savo griežtas, aš ją greičiau įvardinčiau kaip reiklumas galbūt. Savo aš pakankamai reiklus esu. Man labai sunku suvokti, kaip galima eiti, pavyzdžiui, vieną ar kitą klausimą aptarinėti, atsvartyti, neįsigilinus į jo esmę. Todėl man tenka kartais ir vėlgi, aukojant savo laisvalaikio laiką, tenka panalizuoti situaciją, pasigilinti dokumentus. Todėl manau, kad esu reiklus savo, stengiuosi būti reiklus ir mane supantiems žmonėms. Savo laiku, dar anais laikais, tikrai man teko užimti įvairias pareigas statybinėse organizacijose, teko dirbti ir meistrų, ir darbo vykdytojų, ir valdybos viršininkų, valdytojų pavaduotojų gamybai. Kiti buvo metodai darbo. Tai buvo, jūs ir pati puikiai suvokite, tai buvo komandinis, griežtas metodas, apsikeičiant ir ne visai gražiais, aštriais įsireiškimais. Tačiau aš nemanau, kad tai buvo geras metodas, nes norint pasiekti, kad žmogus suprastų, ko tu nori, žmogus vykdytų tai, kas jam pavesta, gal kartais jam trūksta paprasčiausiai normalaus žodžio, kas jam žymiai lengviau padeda apsispręsti.
Todėl aš šiandieną kumščiais nemoju ir stalo nedaužau. Dabar, kiek sako įvairių specialistų, specialybių atstovai, kad žmogui vienas svarbiausių dalykų yra jo gimtadienis. Mes Lietuvoje esame kaip ir įpratę, kada pradėjome švęsti gimtadienius, juos švęsti įvairiai, tačiau daugiausiai triukšmingai. Ar jūs savo gimtadienį mėgstate ir ar mėgstate išvesti triukšmingai? Su kiekvienais metais mėgstu švęsti vis ramiau. Ir man labiau patinka jau maža akademinė artimiausių draugų aplinka, kada nėra didelio šurmulio, kada mes galime pasidalinti prisiminimais, pakalbėti, aptarti reikalus šią dieną, rydieną. Taip pat didelių tikrai iškilmių nebemėgstu. Nebemėgstat. O sakykit, šeimos ar giminės, čia jau jūsų gimtadienis. O kitos šventės, šeimos ar giminės, man teko girdėti, kad jūs netgi buvote piršlių šypseną, neveltui, reiškia iš jūsų. Aš nežinau, kas tą informaciją jums pardavė. Ne, pats neatsimenate tokio įvykio. Ne, kodėl aš labai gerai atsimenu, man ne vieną kartą tekė piršliauti, gal trejata ar ketvirtą kartų, bet tai žinokit, tai buvo pati sunkiausia ir nemaloniausia mano kaip vestuvių dalyvio misija, stengiasi išvengti. Tokios misijos ateityje jau bandau, bent jau kas jau kalbina, nebenoriu aš jos. Man geriau ateiti į šitą pokylį, pabūti su svečiais, atsipalaidavus, bet vesti šitokios renginius man jau nebesinori. Aš jūs labai gerai suprantu, bet žinot, kodėl aš šito paklausiau. Aš visada stebėdavausi jūsų tokių išmanimų apskritai apie renginius. Tai kada žmogus savo kailių patiria, ką tai reiškia didesnis ar mažesnis renginys, o pokylis tai jau yra tam tikras renginys. Tai yra sunkus renginys. Sunkus renginys. Kada pačiam reikia organizuoti ir vesti. Ir aš labai gerai suprantu tuos žmonės, tuos darbuotojus, kurie tuos renginius organizuoja. Ne tik vestuvės. Tai aš už tai ir sakau, kad jūs galite apie renginius kalbėti, reiškia, taip, kaip išmanydamas tą dalyką, tai yra žmogus patyręs savo kailių. Dabar, žinot, toks klausimas įdomus. Mes su jumis kalbėjome apie jūsų vaikystę, kalbėjome, kodėl jūs pasirinkote šitą profesiją, o dabar aš norėčiau jūsų paklausti, kaip tampama politiku. Tai yra, kada žmoguje atsiranda šitas poreikis ir apskritai, kaip tampama meru, turint puikią profesiją. Sakydamas šitą klausimą, norėčiau akcentuoti štai ką. 13 metai aš miesto tarybos narys. Nuo pat pirmos nepriklausomos Lietuvos tarybos išrinktos Klaipėdoje esu tarybos narys. Kaip aš ją papuoliau, tai irgi labai įdomi situacija. Tada buvo rinkimai vienmandatinėse apygardose ir mane iškėlė, kaip tada buvo madinga sakyti, statybos stresų darbuotojų kolektyvas. Ir tada pirmame turė aš laimėjau tos rinkimus ir jau 13 metų esu tarybos nariu. Tai ar jau tada aš tapau politiku, man atrodo, kad ne. Ir aš nelabai norėčiau ir drįžčiau teikti, kad aš jau šiandieną labai jau didelio masto politikas, taip miesto lygmens, sakykime. 13 metų patirties man leido sutikti su siūlymu ponui Gentvilui išėjus, išvažiavus dirbti Vilniuje ūkio ministru, kada tarybos narių grupė man pasiūlė tapti meru ir aš su tuo siūlymu sutikau. Nors prieš tai turėjau keletą pasiūlymų ankstesnėse kadencijose tapti vicemeru, tačiau įvertindamas savo galimybės ir savo žinojimą atsisakiau tais laikais šios pareigybės. Šį kartą sutikau, na, kodėl taip įvyko. Matyt, atstovaudamas mažumą, atstovaudamas keturis centristų taryboje teturinčią frakciją, buvo pasirinkta mano kandidatūra ir buvo pakankamai, sakykime, vieningai prabalsuota už ją. Tuo metu, galbūt, reikėjo tai pasielgti, tai buvo tam tikras konsoliduojantis veiksnys taryboje, nes ponui Gentvilui pasitraukus iš Klaipėdos, išvykus iš Klaipėdos į Vilnių,
atsirado tam tikrų, nu, sakym, kaip čia švelniai įsireikšti, tokio taryboje, nu, įtampos kažkokios. Tai mano matyti, kad mano ateimas į šitą darbą dalinai padėjo spręsti šią problemą taryboje. Ir man reikia, kad mes su šia taryba 2 metus visiškai normaliai padirbėjome, suradome sprendimo būdus įvairiais klausimais. Gal dėl vieno kito nebuvo surastas sutarimas, tačiau tai buvo smulkmenas. Sakykit, ar kartais žmonės žodį ambicinga asmenybė supranta, nu, tarkim, negatyvę, ar ne? Ar jums netrodo, kad kiekvienas sveikas žmogus turėtų turėti ambicijų siekti karjeros? Na, aš manau, kad taip. Nes ar tai karjeros siekti, ar tai siekti ko nors tai gyvenime daugiau, negu esi šiandieną turi. Be jokios abejonės, kiekvienas iš mūsų turi šitas ambicijas turėti. Na, nors aš jų ypatingai nesureikšminu. Tai vat aš dėl to norėčiau jūsų paklausti. Tarkim, jūs būsite meru tiek, kiek jūs rinks ir tiek, kiek numato įstatymas. Bet kada nors jūs nebebūsite meru. Jūsų stalo nenuklos tiek kvietimų ir visokių kitokių iš to išplaukiančių dalykų. Sakykit, kaip, ką jūs veiksit, ar kaip jūs priimsit šitą, kad jūs nebe meras? Priimsiu labai natūraliai. Kiekvienas žmogus užimantis tokias pareigas, kaip šiandien užimu aš, turi gerai įsisąmoninti ir suvokti, kad bent jau esant šiai įstatyminiai bazai, šiems įstatymams, jis ateina kadencijai. Kadencijai, kurią jam nustato įstatymas. Toliaugi miestiečiai rinkėjai išreiškia savo valią ir savo apsisprendimą, ir darbo įvertinimą, galėtų jo toliau būti ar negali. Todėl visiškai ramiai, be jokių didelių problemų, baigęs savo kadenciją ir be didelių ambicijų pasitraukčiau, nes turiu gerą specialybę, turiu gerą įdirbį šioje srityje, esu profesionalus statybininkas, o kol gyvenimas Žemėje yra, tol ir statybininko profesija bus reikalinga. Tai man čia problemų dėlių ir nebūtų. Nors, be jokios abejonės, aš negalėčiau teikti, kad man nemalonu tas faktas, kad po 2 metų darbo vis tik Centro sąjungos frakcija miesto taryboje vietoj 4 vietų turės 8 vietas. Ir tai matyti, kad ne paskutinis mano darbo įvertinimas, kurį parodė miesto gyventojai, miesto rinkėjai. Ačiū Jums, kad Jūs esate Klaipėdoj. Ačiū Jums už tai, kad Jūs dirbate tai, ką Jūs dirbate. Tai yra tas darbas, kurį Jūs atliekate, kuomet Jumis patikėjom mes, klaipėdiečiai. Ką Jūs šiandien galėtumėte pasakyti žmonėms? Taip iš karto ir pasakyti. Nežinau, gal tai bus linkėjimas? Tai galėtų būti palinkėjimas. Man reikia, kad šiandieną žmonėms reikia daugiau optimizmo, daugiau pasitikėjimo savo jėgomis. Ir reikia visiems geros sveikatos. O jeigu tai bus, aš manau, ir mūsų gyvenimas bus normalus. Ir perspektyva tikrai neblogėjanti, o gerėjanti. Aš linkiu visiems ko geriausios sėkmės. Ačiū Jums už Jūsų optimizmą ir už šitą pokalbį.